Nu ką, chebrytė, išvažiuojam kaip visada, puikių orų, ką aš galiu pasakyti. Nuo ryto, nuo 8 iki 11 laukiau, pagal prognozę čia turėjo stipriai lyt, audra praeit ir tada saulutė. Pralaukiau, nieko nebuvo, tai gaunasi veltui laukiau. Šiandien per lietų šiek tiek pravažiuosim, tikėtina, kad iki Krakovos, o toliau bus turbūt gerai. Nu jo, į pačią audrą išvažiavau. Nu, bet čia nieko keisto, man su orais visada labai sekasi. Jeigu ką kažkur sustosiu, jeigu jau labai baisiai bus, nes čia laukti galima iki pat vakaro, o mums reikia pasiekti Varšuvą šiandien. Tai nelabai ir turim laiko sėdėti čia, laukti kažkokio stebuklo. Nu, bet Pizė, ten iš galo tai Pizė. Geriau aš būčiau lėkęs iš ryto, kokią 8. 8 iš viso saulutė švietė. Tai aš ir nustebau, nes prognozė rodė, kad lys 8. Tai visai gerai pailsėjom, gerai praleidom laiką Zakopanėje, man labai patiko. Gaila, kad taip trumpam, čia verta nuvažiuoti gal 5 dienom kokiom, bent jau. Važiuojam. Kas bus, tas bus. Aš jau nebijau. Pažiūrėkit, chebra, atgal, jeigu matot, kas ten darosi. Nežinau, matot, nematot, bet tikiuosi, kad matot. Kiek matau pagal situaciją, tai priekį tikriausiai jau pila normaliai. Čia iš šonų irgi žopa, tai tikriausiai pirmoji degaliniai sustosiu. Ir turbūt, kad lauksiu, galbūt, kol pagerės. Jau žaibuoja, nežinau ar matėt, bet normaliai. Kažkur turi būti degalinė, kiek atsimenu, nes čia gali būti ir Krupšos. Ojojoj. Dabar lauksim, kol praeis viskas. Nežinau, kiek užtruksim, bet manau valandą tikrai reikės palaukti. Lyja, bet jau ne taip stipriai, tai tikriausiai, kad nėra čia prasmės laukti. Reikia tiesiog imti ir važiuoti. Maždaug tokiom sąlygom ir važiuosim apie 3 valandas. Tikėtina, kad taip, tai važiuojam. Ne vienas aš motociklininkas čia važinėjo. Nieko savo, kaip žemai debesėliai čia kažkokie. Nice. Įdomu, koks dabar aukštis, nes 14 laipsnių, tai šalta, tai turėtų būti virš kilo. Šiandien čia tais vingiotais keliais, kur greitkelis nelabai ir palieksi su tokiu oru. Lengvai galima paslysti ant posūkių ten, tai tek šiek tiek atsargiau važiuoti. Atsargiai posūkius imsim. Gal man geriau važiuoti į pirmą juostą, nors kol kas nieko gale nėra, bet netrukdysiu. O kaip žemai debesiukai. Įdomiai atrodo. Nu ką, artėjom jau turbūt prie Krakovo, tai visai neblogai, dar sekasi ir sauso asfalto šiek tiek buvo, tik va tokie vingiuoti keliai, dar su tom baltom juostom, ojojoj, kaip baisu, reik labai atsargiai, nes labai lengvai galima paslyst ir viskas bus tada. Ta, lekiam toliau. Nu va, Krakovas, atvažiavom, labai gerai. Tai dabar noriu išvažiuoti jau į trasą link Varšuvos ir užvažiuoti į degalinę, užsipilt pilną ir varyti. Toks planas. Taip, dabar klausimas, ar mūsų navigacija gerai veda. Reikia pažiūrėti. Ai, aplink nuvedė, aplink Krakovą. Tai gerai, tinka. Važiuojam. O čia pas jos greitis 100 km galima net važiuoti. Nice. Taip, dabar dėl viso pikto pažiūrėsiu, ar gerai mums navigacija čia nusistatė. Nu kaip ir gerai, kiek matau, pirmą kartą nustebino mane. Praeitą kartą nuo Suvalkų iki Varšuvos palydėjo policija, o dabar iš Krakovo į Varšuvą. Mes kaip VIP. Čia suprantu, kad apvažiuoti Krakovo centrą mes kažkur aplinkui varom.
kad kamščiuose nestovėtų ir panašiai. Tikrinau navigaciją, tai lygtais viskas ok, kelias tas pats, kurio ir atvažiavom čia. Tai tikimės, kad greit išvažiuosim į greitkelį. Biškį lyja, bet man jau tas lietus iš vis negazdina. Svarbu jokių audrų, krušų ir panašiai. O jeigu lietus, tai tegul būna. Žvėris jau valgyt nori, tai pirmą pasitaikusią degalinę iš karto nuvažiuosim užsipilt. Nu va, kažką turim. Kažkaip atrodo nepatikimai, bet bandom. Keista, litrais nerodo. Tik decimetrais. Įdomiai, pirmą kartą matau. Įpilsim su kalniuku, kaip visada. Reikia paklausti, kiek litrų užsipylėm. Mesgi statistiką vedam. Dzień dobry, ile tam? 84,90 groszy. A ile tam litry wyszło? Prawie 13. Do widzenia. Dar 13 litrų. Cink, cink. Nu ką. Važiuojam toliau. Turėtų užtekti iki Varšuvos. Bet žiūrėsim, ne faktas. Gerai, kad lygtais, kai važiuosim dabar į Varšuvos pusę, tai ir vėjas bus pakeliui. Galbūt šiek tiek šono, bet vis tiek stums į priekį. Tai bus maloniau važiuot man. Nu va, gerai važiuojam. Tiesiai į Varšuvą. Nesakiau jums, bet vakar sutepiau grandinę, tai dabar daug maloniau važiuoju. Kažkaip labai stipriai išdžiuvo pas mane grandinė. Kažkaip miestu važinėjau, tai kažkaip net nežiūri tą grandinę ir visada viskas ok. Kai trasoj varai, plius dar lietaus buvo ir nusiplovė tepalas. Tai va, dabar labai gerai, nes buvo jau baisiai sausa. Sustojau pailsėt, bet prie progos užsipilsim. O čia irgi decimetrais rašo. Įdomiai. Galvoju, gal jau nusirengt, gal jau nepils lietaus šiandien. Jeigu čia litrais rašo 10,4, tai tada gaunasi, kad 13 litrų mes tada užsipylėm, buvo pilnas, dabar 10 tilpo. 10,4, o pravažiavom 220-30 km. Tai šiandien sąnaudas maždaug minus litras, kadangi, maždaug su vėju važiuojam. Pučia arba šoninis į nugarą, arba tiesiai į nugarą. Teisingai rodė, 10,4 litrai, cink cink. Tai žiauriai ekonomiškai šiandien. Tai bus ir rytoj taip pat. 10 minučių pertrauką padarysiu. Tegul šikna biškį pailsi kojos. Dabar noriu pasižiūrėti dėl lietaus. Ar bus, ar jau nebus. Nu ką, žinau. Kaip ir ne, tai bandom gal nusirengti. Nu viskas. Dabar bent jau ant žmogaus panašus. Šiek tiek pailsėjom, 15-20 minučių. Ir galim lėkt po biškį toliau. Saulutė išlindo, šilčiau pasidarė. Labai gerai. Viskas, Varšuva 10 km, o iki apartamentų dar 20, šiek tiek arčiau Vilniaus startuosiu rytoj, tai čia tik pliusas man. Na visai šiandien sakyčiau greitai, kažkaip kilometrai prabėgo, laukiau to gero oro, šiaip galėjau ir nelaukti. Blemba, jaučiu tokį skanų kvapą, gal kokiais čeburekais ar kibynais. Blemba, aš užsinorėjau valgyti. Atvarėm, varau čekinintis. Šį kartą chebra kambarys kažkas ne taip ten, ką aš mačiau nuotraukose. Nu, bet svarbu, kad švaru vienai nakčiai bus ok. Gerai, kad vidinis kiemas yra, tai mocas saugiai stovės. Tai va, dabar einu atrišti dar vieną tašę ir reikia pailsėti ir pavalgyti. Paskutinė kelionės diena ir jau busim Vilniui. Nice. Bus 2 štukos kilo įveikta. Kambarys tai atrodo kaip kokioj ligoninėje iš tikrųjų. Labai juokingai ir keistai. 2 lovos, viengulės. Nu, tuoj pamatysit. Žvengsit. Žiūrėkit, sovietinis stilius, iš ligoninės lovos. Ką turim? Oi, kaip gerai. Matysim, ar mocas tvarkoj. Pro langą čia labai gerai, nors gal į vidinį kiemą statysim. Na ir viskas, reikia ruoštis eit valgyt. Persirengiau, varau dabar perstatyt mocą į vidinį kiemą. Sutepsim grandinę
ir tada eisiu pavalgyti. O po to reikia eiti montuot, kadangi jau tiek daug kontento, ten tik montuok ir montuok. Nekelia ragelio, bandau dar kartą. Telefonas yra nepasiekiamas. Žodžiu, grandinę sutapėm, mocai vidinį kiemą nepastatėm, nes reception nepaklausiau, kaip ten užvažiuoti, sakė, bus numeris nurodytas šlagbauno, pasuk ir atsidarys. Tai paskambinau 2 kartus, tai nepasiekiamas telefonas, o atgal varyti jau į receptioną tingėjau. Tegul stovi, kur stovi. Tai ačiū, kad pasižiūrėjote iki galo, paspaudžiam like, subscribe, iki.